Mano vardą pasakė. Mano čia antras. Tylėkit dabar. Negali, kad... Tai manęs... Jinai čia buvo šitą krūmusą, jinai manęs nerado. Eik, tai šiek. Žinai, kur ant stogo pasėdėjęs. Aš užlipau ant stogo. Ne, rimtai. Jokauji. Nežinau, kur slėpiau. Tuoj dobėjai pasislėpęs buvau. Tu mane matai, kaip aš šiandien. O tu? Ne. Nu, davai. Gerai, viso gero. Gerai, ate.